Na ką, sveiki visi, siunta, siunta iš AliExpress, maža siunta, žiūrėsim, kas čia yra, ai, va štai toksai pakabukas, galit pritvirtinti ant lagaminų, kuprinės, man jie patinka, jie kokybiškai padaryti, mato, čia yra neužkliuota, o tiesiog, taip sakant, išsiūta. Super, aš pasikabinsiu ant kuprinės, nes mano užtrauktukai ten buvo tokie, žodžiu, patys užtrauktukai nulūžo, tai aš tiesiog į užtrauktukų skylę va šitą perveriu ir viskas, ir laiko. Tai va, trumpas video, nuorodą įdėsiu, galėsit pažiūrėti. Iki kitų kartų.